Gripo epidemija Lietuvoje plečiasi. Dėl ligos protrūkio visoje šalyje uždaryta 40 mokyklų. Daugiausia mokyklų uždaryta Kėdainių rajone – 11 iš 17. Iš didmiesčių didžiausias sergamumas Panevėžyje. Ten neveikia trečdalis mokyklų – 7 iš 22. Gripo epidemija yra paskelbta Kauno ir Panevėžio miestuose, taip pat Elektrėnų, Prienų, Ukmergės, Ignalinos, Kėdainių, Jonavos ir Trakų rajonuose. Sausio 29-ąją epidemija bus paskelbta Alytaus mieste. Specialistai sako, kad sergamumas gripo epidemijos slenkstį yra peržengęs dar 6 savivaldybėse.